Mūsų įmonė požiūrį į gamybos planavimą pradėjo keisti prieš 2 metus. Visų pirma, pradėjome diegti lean metodus. Praėjus pusė metų pastebėjome, kad vien lean metodų mūsų įmonė nepakanka. Neturėjome gerų įrankių, sukauptų duomenų, analizei ir tada nusprendėme šalia lean metodų pasitelkti ir IT priemonės. Visų pirma, įdiegėme komponentų sandėlio valdymo sistemą. Antras žingsnis buvo padarytas, sutrumpinome gamybos planavimo ciklą. Tai reiškia, kad į gamybos darbo vietas komponentus pristatome 2 valandų darbo ciklui. Darbo vietose yra atvaizduojamos darbo instrukcijos, kaip bus surenkamas mūsų gaminys. Šitas visas priemonių arsenalas mums padėjo padidinti darbo našumą iki 15%. Šiais padarytais veiksmais mes neapsiribojame. Artimiausiu metu mes ketiname pasitelkti dirbtinį intelektą, kuris galėtų mums pagelbėti gamybos planavimo efektyvinimui.